Tau daryk, Vitkuriukas? Davai, daryk. Lemba, žinok, aš jaučiu persus iš tos renginių inžinerijos. Nepatimpiu aš tiesiog. Nesu nei vienam renginiui realiai buvęs. Pusinis renginys, kuriam buvau, tai buvo sesės 15 gimtadienis ir bowling. Ten nebuvo renginys. O tai kur stosi? Čiūju, kad kūrybinės industrijas. Ten, man atrodo, tokia galimybė upė yra. Ten tiesiog reikia šokti valti ir plaukti pasroviui. Matai, dabar kaip kūrybiškai pasakiau, ten mano vieta vyra, aš galvoju. Blemba, o ką darytum, jeigu, vat, pavyzdžiui, dabar 100 eurų turėtum, tipo? Davai, nusiraunam, jeigu 200 eurų, ką darytum, jeigu turėtum? Per daug biškai. Dar man mažesnės sumos reikia. Tai gerai, davai, va, pusryčiavim reikia, žinok, bet čia daug nesigaus po vieną dešrelį, žinok, bet pusryčiam ir negalim rytais daug persivalgyti, nesveika yra tai. Jo, aš girdėjau, nesvarbiausias dienos. Jo, realiai pusryčiai visiškai nesvarbus yra dienos patiekalas, svarbiausia vakarienė yra. Tai va, prašau, tai čia pusrytukas ir kavytės dar tada, ne, aš to pamsiu. Kad akydės biškai atsimertų prieš paskaitas. Tai va. Blemba, va čia tai gyvenimas yra. Bet tikrai visą gyvenimą atsiminsim kaip geriausiu savo laikus, ne, studentavimo laikus. Aš jeigu daugiau pinigų turėčiau, aš taip pat gyvenčiau vis tiek. Tai yra, nu čia visas kaifas ir yra, kam ko reikia, kam ko reikia dėlį, o draugas, dešrelė, atsigert, viskas. Nu ir sveikatą. Tavai skanaus tada. O iš kartą akis atsimerkė, va, po YouTube, lemo tas kofinas. Labai gerai. Valgiai, valgiai, draugus, kodėl nevalgiai. Tai aš dar maldą kalbu viduj. Myt. Labas. Labas. Nu. Ką? Ką tu čia? Tu durnas tigrinais nešiotis, kiek čia yra? Kiek čia yra, palauk? Girdi, ką tu čia apiplėšiai kokį valgyklą? Nėra daug. 15 eurų, ką tu mūsų kambario Jeffas Bezosas. Tikri, seniai. Ką tu čia, gal šitą baraką pardavai? Ar velnių sielą pardavai? Blema. Pagirdi, galėsi vakarę kompą paskolinti, man reiks PowerPoint'ą padaryti. Seni, ne, aš kaip tik norėjau pagrajant. Šiek, seni, o nu, gerai, jam tai jam, o man gal trečiąjį galėsi paskolinti, nes Mamiglė sakė, kad aš jeigu atsinešiu kompą pasėt, tai galėsiu kartu su jo pasimokyti. Nu, tu žinai, ką tai reiškia. Nu, seni, kiek kartų sakiau, nu ne, nu atsibuodo, nu pastoviai prašo. Nu. Gerai, gerai, supratom, turtuolis. Gerai. Blem, bet iš kur gal pinigų man taip kompo reikėtų? O tai jeigu energetinį, tu nepirktum, gal nusipirktum? Ne. Žiūrėk, energetinių prie energetinių nelys. Man jų reikia, aš kiekvieną rytą, jeigu neišgeriu, aš nebaigčiau mokslo. Man tiesiog aš nuo jų atsibundus, jais užmiegu. Čia mano dalykas. Tai jūs galite su Migle eiti į biblioteką prie kompo? Negali biblioteką, aš ten 4 eurus skolojau su knygos vienos negražinės. Tai, ta prasme. Bet tai čia yra 2 kartus po 2 eurus. Taip. Ir čia tavo visam gyvenimui tas kompo. Žinau, nebegrūzin, gerai. Gerai, galvo, kas turi kompo ir kas galėtų jį bent paskolinti ar nu, paukoti, duoti, aš nežinau. Mano močiutė turi kompo. Koks ten tas kompas normalus, nešiojamas? Esu užnešęs vieną kartą pas jį. Bet tai net nejaučiu, nereiktų kompų, nei senai yra, ne? Senai, jinai net nežino, kad jinai turi. Tai, nu, tai varom iki jos, gal pabandysim išnešti. Jeigu išnešti, busim problemų, išsprendė labai lengvai. Na va. Bandom. Var. Ačiū, močiute. Gerai, mums reikia dabar, kad tu dėžę paimtum. Ką? Kas čia? Kompas. Ką tu čia svaistu, ką tu galvoji, ta Miglė muziejai gyvena? Tu kas yra, jis nėra toks sunkus. Čia su tu kompu tavo mačiutė šūlę baigė, jaučiu, ką tu čia nusišneki, einam. Palik tą kompą, tu durnas. Kur mes sunešim? Sendai čia turgų nemen. Kaip tu iš vis pasirodė, kad čia tinkamas variantas tas kompas yra? Hū, gerai, galvok, Markai, iš kur gauti lengvų pinigų ant kompo, kad greit ir lengvai gauti pinigų ant kompo. Yra barakė pas mus pirmakursis Ramūnas. Jeigu jam ranką užlenki, 500 eurų gauni. Pirmakursį ranką nulenkti ir gauni 500 eurų? Taip. Varom, ta prasme, varom, Viktor, pabūsiu milininkas. Tau čia ranką nulenkti? Tai jeigu norit pinigų laimėti, tai man. Kiek tu metų? Man 19. O ką tu studijuoji? Studijuoju nekilnojamą turtą. Ką nesimato? Na, bandom. Kaip skaučiai. Skaičiau, kad būtų sąžiningai. 1, 2, 3. 500 eurų. Atsilošiu. Nu, aš buvau nepasiruošęs. Gerai. 1, 2, 3. Štuka. Aš pakeisiu techniką, žinau, dabar turiu.
Vienas, du, trys. Gerai, gerai, nepadėjo. Jau pusantrą. Nesusikau, blėjau. Nu, tai bet tai sabalinam tada, jeigu bus dvi, tai dvi, jeigu ką atsilošiu. Vienas, du, trys. Dvi štukos. Aha. Aš grinų nepasėmėjau, tu turi grinų. Ui, hebra, į paskaitas vėluoju, lėkiu. Paskiau, po paskaitų ateisiu, pasimsiu. Iki. Jo, gerai. Blemba, mes čia taip ant to kompo, tai nesurinksim. Nu jo, neišdygės iš tas planas. Blemba, reikia kažką kitą sumastyti. Žia. Startupas. Greiti ir lengvi pinigai. Čia mum yra. Numeris. Čia mums skelbimas. Skambinam, seniai pagaliau pradėjo sektis. Pagaliau kažkas vyksta. Nice. Sveiki, mes čia dėl startupo. Prašau, vyrai, sėskit. Pinigėlių lengvų. Tai ką, iškart prareikalo, taip? Žodžiu, yra nauja idėja. Visiškai naujas startupas. Programėlė, per kurią gali užsisakyti maistą į namus. Padeda tiesiai prie durų, atveža kurjeris, atveža tokiose kuprinytėse, kur maistas neatšala. Nes jis išlieka toks pats skanus. Ir dar per tą pačią programėlę galiu užsisakyti taksą. Bet žinokit, man rodos, kad jau... Bet tu gali atsiskaityti kortelę. Gali atsiskaityti kortelę, gali sekti, kur taksas yra, gali pasiskambinti su vairuotoju. Ir dar per tą pačią programėlę gali pasiimti paspirtuką. Paspirtuko visur, primėti, ateini, paspaugi mygtuką, atsirakina, važiuoji, numeti, kur reikia, centre prie durų, prie laidinės, nesvarbu. Ir žinot, kaip vadinsis? Fault. Gerai, sėkmės projektu. Viso gero. Viso gero. Jie sugrįž. Ant kelių paršliauž. Ne, tai viskas jau skambinu mygliai. Sakau, kad esu ubagas, neturiu kompo. Nesugebu surinkti pinigų ant kompo, nes mes realiai viską išbandėm. Man atrodo, kad ne viską. Ką turiu vienį? Norėtum pagrot gatvėj. Su kuo, iš kur mes gausim instrumentą? Aš tu gaudžiu kokį instrumentą, iš menų fakulteto. Bet tada kokį nors styginį bent reikėtų paimti. Tai styginį, styginį. Ačiū labai. Ačiū labai. Ką aišku, pragrok. Atsargiai sulaužys. Jokauju. Kada krikštynos galėčiau pagroti per krikštynos, ne? Kitais metais. Gerai. Atsiminsiu, aš čia būsiu kitais metais, grosiu praeikit. Gerai. Skanios kavytės. Traukitės iš kelio, naujas kompas į kambarį atkeliavo. Koks čia kompas? Koks to reikia? Asus Zenbookas pats naujausias. Tai paklausk, kiek čia RAM, matau, kad nori paklausti. Na ir kiek? 16. Procesorius Intel i7 2.8 GHz, jokio lago. Jokio lago, paspaudi ir veikia. Žinai, ką dar čia galima daryti? Liesti ekraną. Atsibundi ryte, pavyzdžiui, gerą nuotiką, atsibundi, atsidarai paintą, nupiešis mailą. Su pirštu. Aš tai su šito kompo nuhakinsiu Vilnių tiesiog, išjungsiu šviesoforus visus. Palau, mes skolinsim jum kompo, kai jam reikės kažką padaryti. Tikrai ne. Be šansų. Tai čia mes kripto galėsim, kas to kompo šiandien teks. Nu, kur pinigėliai? Tu turėjai paimti pinigėlius. Aš ne. Ne, nu jūs duodat. Parodik. Nu čia kompas. Jisim, geras kompas. Gerai, aš pasiemu, naujas pasiemu. Bus pinigai, ateisit. Atiduosiu. Nu, bent energetinį nepaėmė. Bent energetinį nepaėmė. Galėsim atsigirti. Energetinį ten mačiau. O. O. Gerai, biškinkit. Atsigaukit. Tai iki. Ate. Kodėl tu turėjai tą ranką su ją lenkti? Tai ką, žinau, netrodė, kad labai stiprus būtų jisai.